Dalis Dievo pasakojimo yra apie Velykas. Galbūt Velykas žinote tik kaip šventę, kai didžiulis kiškis paslepia šokoladą plastikiniuose kiaušiniuose. Velykos tai šventė parodanti, kaip Jėzus mus myli ir kodėl Dievas atsiuntė jį mūsų išgelbėti. Prisiminkite, kaip žydai Dievo išrinktoji tauta laukė, kol karalius ateis ir išgelbės juos. Jėzus ir buvo tas karalius, kuris atėjo į žemę tam, kad mus išgelbėtų. Dievas jau buvo išgelbėjęs žydus, bet šį kartą visi bus išgelbėti. Vieną naktį Jėzus papasakojo draugams apie išgelbėjimą. Džiugu, tiesa? Tačiau apie tai kalbėti buvo liūdna, nes Jėzus turėjo išgelbėti pasaulį mirdamas. Vaikai, kiekvienas blogis, kurį padarėme, nusipelnė bausmės. Mirdamas Jėzus prisėmė mūsų bausmę. Daugelis dalykų gyvenime turi geras ir blogas pusės. Visai kaip saldainiai. Jie geri tol, kol juos suvalgęs išsivalai dantis. Ši istorija labai gera. Kalbėjimas apie išgelbėjimą liūdino Jėzų, nes jis nenorėjo mirti. Laimei, kai esame liūdni, galime pasikalbėti su Dievu. Taigi Jėzus pasiėmė kelis draugus į sodą kartu pasimelsti. Ten Judas, kuris buvo laikomas Jėzaus draugu, atsivedė žmonės, kurie padėtų suimti Jėzų. Petras, vienas iš artimiausių Jėzaus draugų, taip supyko, kad savo kardu nupjovė vienam tarnui ausį. Jėzus nenorėjo, kad jo draugai skriaustų kitus, tad pagydė ausį ir leido suimamas. Jėzus buvo nuvestas į teismą. Vienas iš galingiausių vyrų mieste, Poncijus Pilotas, norėjo paleisti Jėzų, bet daugelis žmonių norėjo Jėzaus mirties. Jie netikėjo, kad jis buvo Dievo sūnus ar karalius. Net ir po visų stebuklų, tokių kaip sergančiųjų pagydimas ar aklųjų praregėjimas, juo netikėjo. Žmonės buvo tokie įpykę, kad reikia nužudykit jį. Tad Poncijus Pilotas leido kareiviams išvesti Jėzų. Kareiviai tyčiojosi iš minties, kad Jėzus yra karalius. Ant galvos uždėjo erškėčių karūną ir prikalė jį prie kryžiaus. Daugelis stebėjo tai, bet ne visi norėjo Jėzaus mirties. Jo motina ir artimi draugai taip pat ten buvo. Tik įsivaizduokite, kaip jie turėjo jaustis. Kai Jėzus buvo ant kryžiaus, saulė užtemo 3 valandoms. Nors buvo vidurdienis, kareiviai vis tiek tyčiojosi iš Jėzaus. Jie sakė, jei tu tikrai Dievo sūnus, kodėl nepasikvietė angelų, kad tave išgelbėtų? Jėzus galėjo pasikviesti angelus, kad išgelbėtų, bet jis mus taip mylėjo ir norėjo mus išgelbėti. Dėl to jis meldėsi Dievui, tėvei tavo rankas atiduodu savo gyvybę. Jėzus mirė. Kareiviai, kurie ką tik jį pražudė, suprato, kad jis tikrai buvo Dievo sūnus. Jėzus buvo paguldytas į kapą, ant kurio įėjimo buvo užritintas akmuo. Jėzaus draugai galvojo, kad tai viskas. Tačiau po 3 dienų Dievas atsiuntė angelą, kad nuritintų akmenį. Jėzus ir pats galėjo tai padaryti, tačiau taip angelas visiems parodė, jog kapas tuščias. Jėzaus draugai pirmieji atskubėjo prie kapo ir angelai jiems pasakė, kad Jėzus prisikėlė. Tai reiškia, kad Jėzus gyvas. Niekas negalėjo to patikėti. Jėzus prisiėmė mūsų kaltes ir prisikeldamas įrodė, kad tikrai yra Dievo sūnus. Jei pasirenkame sekti Jėzumi, Dievas atleidžia mums visas mūsų kaltes, nes Jėzus jau atpirko mus. Ši istorija apie Velykas. Tačiau tai dar ne viskas. Štai ir trumpoji versija, kas nutiko po to, kai angelas pranešė gerąją naujieną. Jėzaus draugai išsigando, Jėzus jiems pasirodė, Jėzus parodė jiems savo žaizdas, tai tikrai buvo jis, dabar jie galėjo skelbti gerąją naujieną. Jėzus pasirodė daugiau nei 500 žmonių. Jis sugrįžo į dangų. Geriausia tai, kad Jėzus pažadėjo visiems, kurie jo seka, jog vieną dieną jis sugrįš. Visa tai yra dalis Dievo pasakojimo.